Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Sostinė Vilniaus ryto krepšinio arena įsibėgėjantis, bet CFL LKL pirmenybių ketvirtasis ratas ir ketvirtoji šio sezono Vilniaus ryto ir Kėdainių Nevėžio komandų akistata. Žaidžia vienu metu ir su Dante Parkeriu ir su Zaidu Herstum dabar. Snaiperis ant atsarginių solelio, čia mano minėtas Matulis. DJ išmaudo Gabrielių Maldūną, DJ Silvija. Matulis dar kartą vienas prieš vieną išmaudo Deividas Sirvydį. Varnas liko su Butkevičiu. Parašiutas ir Martynas Echoda stalžo. Nikitas kamuolys įvertina situaciją Butkevičius. Likus 3 sekundės, Nikita Balašovas. Per 3 sekundės. Echodas dar kartą klysta. Greitajame polime Vasilius iš eilutės. 20-17 organizacija ryto komandoje. Nėra aikštėje nei Parachuskio. Nėra nei... Jau išnaudoja pražangų limitą, Nevėžis gynyboje gali žaisti kietai. Zaido Hersto išnaudotas svorio pranašumas. Kietai gali žaisti Nevėžis gynyboje. DJ! Gabrielius Maldūnas. 6 skirtų komandas. Parkerio perdavimas Gabrieliui Maldūnui ir dar vienas dvitaškis iš eilutės. Dalis patys įdomiausi įveikiai. Po didžiosios pertraukos likite su Delfi TV. 2-2 ir dar kartą iš eilutės puikiai tokias progas išnaudoja. Bendžius, Echodui, kerta Butkevičius po krepšių iš eilutės. Iš eilutės. Balašovas. Junakovičius, iš eigos Balašovas, 2+1. O čia taip be... Balašovas prieš Tubutį, net nežaidžia prieš Tubutį Balašovas. Keista, keista, kodėl Dimavičius dabar nesinaudoja. Bendžius iš karto buvo laisvas. Už Vasilių greitesnis Eimantas Bendžius. Parkeris, Varnas, Nava. Čia yra penketas, Tubutis. Neišstovė ant kojų ir labai lengvai Maldūnas lygis. Dabar lengas į dešinę ir Tubutis visiškai laisvas. Šešta agresyviai Varnui. Valdas Vasilius laisvas po krepšių. Maldūnas dar spėja pasimti kamuolį. Pick and roll'as, alley-oop'as iš viršaus. Na, tokiuose momentuose viską bando daryti Nevėžio mažiukai. Aštrindami situaciją arba Zaidas Gersas arba Junakovičius pasarančių veiksmų ir neužteks. Echodas. Kietai su juo gynyboje dirba Matulis, bet Echodas pralaužia nuo visi. Vilniečiai ir fanai sėdinti tribūnose. Perikos. Junakovičius. Čia pražangos nėra. Čia irgi Junakovičius. Kosminis jo metimas labai... Antrą baudą prameta, rytui šantas nidžiamas. 5, 4, 3, 2, 1. Laikas, viskas. Einaras Tubutis dar spėjo atlikti metimą. Oho, Martinas Junakovičius dar pataiko iš varžovo aikštės pusės. Va čia tai bent, čia tai bent. Balandžio 17-osios intriga, mėly bičiuliai, ir tai ne balandžio pirmosios pokštas. Pokštai baigosi, o Velykų šventės dar neprasidėjo, bet Kėdainių Nevėžis nužudė sostinėje Vilniaus rytą ir paliko komandą su 23 laimėjimais bei patirta 8 nesėkmė. Pirmoji Nevėžio pergalė šiame sezone prieš BCFL LKL pirmenybių outsiderį, kurie su 5-uoju laimėjimu.